Šiandien mūsų kelias veda į Vidzemę, vieną vaizdingiausių Latvijos istorinių regionų. Čia nedidelėme Cesvainės miestelyje mūsų laukia vieta, kurią jau seniai norėjome pamatyti, būtent Cesvainės pilis. Kol kas ją matėme tik nuotraukose ir skaitėme jos istoriją, todėl patys dar nežinome, kokį įspūdį ji paliks atvykus. Žinome tik tiek, kad XIX amžiaus pabaigoje pastatyta Cesvainės pilis laikoma vienu ryškiausių to laikotarpio architektūros kūrinių Latvijoje. Taigi keliaujame į Cesvainę. Taip, šiandien esame Latvijoje ir labai įdomiame regione, šiek tiek už Maduonos. Maduona yra nedidelis miestas Latvijoje ir maždaug 15 km už Maduonos yra Cesvainė, šiek tiek mažesnis miestelis ir čia yra pilis. Pilis itin įdomi, vertinga visais požiūriais, istorinio, architektūrinio ir taip toliau. Cesvainės pilis įtraukta į Europos kultūros paveldo registrą. Ir ši vietovė apskritai žinoma nuo 1209 metų, kada buvo pirmą kartą paminėta rašytiniuose šaltiniuose. Be abejo, Livonijos susijusi su Livonijos istorija. O 1390 metais čia buvo pastatyta pirmoji pilis, deja ji neišliko ir yra tik tai keli griuvėsių fragmentai. Tai nepaisant to, kad šita pilis, naujoji vadinama pilis, yra maždaug XIX amžiaus antrosios pusės, vis tik tai tam tikrą prasme galima sakyti, kad tai yra Livonijos pilis, bet kuriuo atveju yra tęsinys. Be abejo, ir ši pilis lygiai taip pat nukentėjo keletą kartų, įvairūs, kaip sakant, karai, Lenkijos, Švedijos karas, vėliau Šiaurės karas, buvo griauta, atstatyta ir panašiai. Šiuo metu pilyje veikia Turizmo informacijos centras, yra neformaliai ugdymo institucija, tai yra muzikos ir dailės mokykla, taip pat yra muziejus, yra ekspozicijos įvairios, meno ekspozicijos ir panašiai. Taip, kad mes apžiūrėsime šitą pilį, dar vieną pilį iš visos serijos lankomų Livonijos pilių. Te gyvuoja Latvija ir aišku Lietuva. Taigi, Cesvainės pilis, kaip jau minėjome, vienas įspūdingiausių XIX amžiaus pabaigos architektūros paminklų Latvijoje. Jis stovi Vidzemėje, Cesvainės miestelyje ir buvo pastatyta 1893–96 metais pagal vokiečių architektų projektą. Pilies architektūroje, kaip akivaizdžiai matome, yra skirtingi istoriniai stiliai. Todėl pastatas išsiskiria bokštais, puošniais fasadais ir daugybė dekoratyvių detalių. Pilį supa didelis parkas, o jos viduje galima apžiūrėti sales, rūsius bei užlipti į apžvalgos bokštą. Per daugiau nei šimtmetį pilies istorijoje netrūko pačių įvairiausių permainų. Nuo 1919 metų čia veikė mokykla, o 2002-aisiais kilęs didelis gaisras smarkiai nuniokojo stogą ir dalį pastato.
Vėliau prasidėjo restauravimo darbai, kurie padėjo Cesvainės piliai palaipsniui susigrąžinti istorinį vaizdą. Pilis ypač vertinama dėl išraiškingo akmens mūro, įvairių istorinių stilių, kaip jau minėjome, derinio, išlikus interjerų ir žinoma romantiško parko. Svarbu pasakyti, kad Cesvainės pilis nėra viduramžių pilis dabartinė savo išvaizda. Dabartinis pastatas XIX amžiaus pabaigoje statyti dvaro rūmai, o viduramžių pilies liekanos yra šalia jų. Cesvainės pilies istorija prasideda XIX amžiaus pabaigoje, kaip jau minėjome, kai 1893–96 metais Vidzemėje iškilo naujas išskirtinės architektūros dvaras. Pilis buvo pastatyta pagal vokiečių architekto Hanso Grizebacho ir Augusto Georgo Dinklagės projektą. Jos architektūroje yra stebimi keli istoriniai stiliai, todėl Cesvainės pilis tapo vienu ryškiausių to laikotarpio architektūros pavyzdžių Latvijoje. 20-ojo amžiaus pradžioje pilies gyvenimas smarkiai pasikeitė, kaip jau minėjome, veikė mokykla, taip sakant, vėliau buvo reprezentacinė rezidencija ir ji ilgainiui tapo svarbia vietos bendruomenės gyvenimo dalimi. Vienas skaudžiausių įvykių pilies istorijoje įvyko 2002-aisiais, kilęs didelis gaisras smarkiai nuniokojo pilies stogą ir dalį vidaus patalpų. Po nelaimės prasidėjo ilgas restauravimo laikotarpis. Pamažu pilis atgauna savo istorinį vaizdą, tačiau jos viduje vis dar galima pamatyti ir restauruotas ir dar neatnaujintas erdves. Vienas įdomiausių Cesvainės pilies akcentų, žinoma, didysis apžvalgos bokštas. Jo apžvalgos aikštelė įrengta maždaug 21 metrų aukštyje, tad norint pasiekti viršų tenka įveikti nemažai laiptų. Tačiau užlipti tikrai verta. Nuo bokšto viršaus atsiveria plati Cesvainės ir ją supančių Vidzemės apylinkių panorama, miestelio stogai, pilies parkas ir tolumoje besidriekiantis žalias kraštovaizdis. O iš čia pati pilis ir jos aplinka atrodo visai kitaip. Tad jeigu jau atkeliavote iki Cesvainės pilies, bokštą praleisti būtų tikrai gaila. Nusileidus į Cesvainės pilies rūsius, atmosfera iš karto pasikeičia. Čia mažiau puošnumo, daugiau masyvių mūro sienų, siauresnių praėjimų ir tikros seno dvaro nuotaikos. Šiandien pilies rūsiai yra atviri lankytojams, o kartu su kitomis pilies erdvėmis jie tapo vieta įvairioms ekspozicijoms. Cesvainės muziejaus rinkiniuose saugomos senos fotografijos, dokumentai ir įvairūs daiktai, pasakojantis apie pilį, miestelį ir viso krašto istoriją. Tad čia galima ne tiek pasivaikščioti po senasias požeminės erdves, bet ir per eksponatus, geriau pažinti žmonės bei įvykius, kurie daugiau nei šimtmetį kūrė visos Cesvainės istoriją. Cesvainės pilis lankytojus domina ne tik įspūdinga architektūra, bet ir čia veikiančiomis istorijos bei meno ekspozicijomis. Pilyje pristatoma Cesvainės dvaro, miestelio ir jo žmonių istorija, o lankytojai gali pamatyti restauruotas bei dar neatkurtas rūmų erdves, rūsius, kaip jau minėjome, ir apžvalgos bokštą. Pilis taip pat plėtojama kaip kultūros ir meno parodų centras. Ypač įdomus antrasis aukštas, čia įrengtas vestibiulis ir konferencijų salė, kurioje organizuojami kultūriniai renginiai, paskaitos bei parodų atidarymai. Į antrąjį aukštą vedantis mediniai laiptai atkurti pagal senasias pilies fotografijas, todėl jie primena apie rūmų istoriją ir restauratorių darbą.
Pilyje rengiamos ir laikinos meno parodos, jose eksponuojama tapyba, tekstilė, dekoratyviniai kūriniai, fotografija, mokinių bei profesionalių menininkų darbai. Parodų temos žinoma keičiasi, todėl kiekvienas apsilankimas gali atskleisti kitokį pilies veidą. Pavyzdžiui, ankstesnėse parodose buvo pristatyti tekstilės kūriniai ir menininkės Laimos Bakanės darbai. Galima sakyti, kad Cėsvainės pilis yra ne tiek istorinis paminklas, bet ir gyvas kultūros centras, kuriame praeitis puikiai dera su šiandienos menu. Cėsvainės pilis laikoma vienu ryškiausių XIX amžiaus antrosios pusės istorizmo pavyzdžių Latvijoje. Istorizmas reiškia sąmoningą ankstesnių epochų architektūros formų naudojimą ir jų jungimą viename pastate. Pilis pastatyta iš skaldytų lauko akmenų ir granito. Ši medžiaga suteikia pastatui tvirtumą, monumentalumą ir kartu tam tikro viduramžiško įspūdžio. Fasaduose naudojamos įvairios akmens faktūros, dekoratyviniai frontonai, bokšteliai, smailūs stogų elementai ir puošnios vandens nutekėjimo detalės. Pagrindinė pastato kompozicija susideda iš 3 korpusų išdėstytų aplink vidinį kiemą. Šiaurės rytų kampe iškyla apvalus bokštas su atvira galerija ir smailiu užbaigimu. Visai šalia XIX amžiuje pastatytos Cėsvainės pilies galima išvysti gerokai senesnės istorijos pėdsakus, būtent viduramžių pilies griuvėsius. Kadaise čia stovėjo Rygos vyskupui priklausiusi mūrinė pilis, tačiau XVII amžiaus karai ją smarkiai nuniokojo. Iki mūsų dienų, kaip matome, išlikę tik jos fragmentai. Vienaip ar kitaip, tai tylus priminimas, kad Cėsvainės istorija prasidėjo gerokai anksčiau nei dabartinės pilies statybos. Cėsvainės apylinkės turi apskritai ilgą istoriją. Vokiečių šaltiniuose gyvenvietė pirmą kartą minima 1209 metais, o XIV amžiaus pabaigoje čia buvo pastatyta Rygos arkivyskupo mūrinė pilis. Ji priklausė Livonijos politiniai ir administraciniai sistemai, o pilyje gyveno vietovę administravęs valdytojas. Šiandien, kaip ir matėme, iš viduramžių komplekso virš žemės išlikę daugiausia priešpilio sienų pamatai, maždaug 50 metrų ilgio fragmentas. Kaip jau minėjome, pilis ir gyvenvietė smarkiai nukentėjo per karus. Po 1600–1629 metų Lenkijos ir Švedijos karo Cėsvainė buvo stipriai nuniokota. XVII amžiaus viduryje pilis nukentėjo per Rusijos ir Švedijos konfliktą. O dar kartą ji buvo nuniokota Šiaurės karo metu, tai yra 1701–1710 metais. Vėlesniais laikais Cėsvainė tapo dvaro centru. 1815 metais dvarą įsigijo Adolfas von Wolfas, o nuo 1821 metų jis tapo visišku dvaro savininku. Visai netoli Cėsvainės pilies stovi dar vienas pastatas, kuris iš pirmo žvilgsnio galėtų būti jos giminaitis, būtent Cėsvainės evangelikų liuteronų bažnyčia. Ji pastatyta 1879 metais pagal architekto Paulo Berči projektą. Neogotikinė bažnyčia sumūryta iš lauko akmenų ir raudonų plytų, todėl savo masyvumu, bokštų ir viduramžišką architektūrą primenančiomis detalėmis iš tiesų turi nemažai panašumų į pilį. Tai viena didžiausių kaimo liuteronų bažnyčių Latvijoje, jos istorija taip pat netrūko išbandymų. Pastatas buvo restauruotas 1929 metais.
Cesvainės katalikų bažnyčia gerokai jaunesnė už daugelį kitų miestelio istorinių pastatų. Ji pastatyta 1996–1997 metais ir yra vienas iš modernesnės sakralinės architektūros pavyzdžių Vidzemėje. Bažnyčią projektavo iš Cesvainės kilusi architektė Gunta Graudupė, o pats pastatas iškilo vos per kiek daugiau nei metus. Bažnyčia pašventinta Švenčiausiosios Mergelės Marijos nekaltajai širdžiai, todėl šiandien tai ne tik maldos namai, bet ir įdomus kontrastas senajai istoriniai Cesvainės architektūrai. Cesvainės vidurinė mokykla turi daugiau nei 100 metų istoriją. Ji įkurta 1919 metais. Įdomu tai, kad pirmieji mokyklos mokiniai mokėsi ne kur kitur, o pačioje Cesvainės pilyje. Ilgus dešimtmečius pilis buvo ne tik istorinis pastatas, bet ir tikra mokykla. O 2007 metais Cesvainėje buvo pastatytas naujas šiuolaikiškas mokyklos pastatas. Taigi Cesvainėje pilies ir mokyklos istorijos yra labai glaudžiai susijusios. Viena be kitos jos beveik neįmanoma papasakoti. Cesvainės pilį supa išlikęs dvaro ansamblis, dvaro teritorijoje išlikęs apie 30 hektarų romantiškas peizažinis parkas. Jis buvo suformuotas XIX amžiaus pabaigoje, jau pastačius naujuosius rūmus. Parko kompozicija pritaikyta taip, kad nuo įvairių vietų atsivertų vaizdai į pilį. Kraštovaizdį papildo Sulos upės slėnis, tvenkiniai, senų medžių grupės ir egzotiniai augalai. Taigi Cesvainės parkas svarbus ne tik kaip vaizdingas kraštovaizdžio objektas, jis jungia kelis istorinius laikotarpius, būtent senąją gyvenvietę, Livonijos pilį, XIX amžiaus dvarą, XX amžiaus mokyklos istoriją ir sovietmečio bei karo atminimo vietas. Taigi šiandien pamatėme ne tik įspūdingą Cesvainės pilį, bet ir miestelio bažnyčias, mokyklą bei kitus jo istorijos pėdsakus. Cesvainė nedidelė, bet labai charakteringa Vidzemės vieta, kurioje netrūksta nei architektūros, nei įdomių istorijų. O pilis, mūsų ji taip ir netapo, deja, bet aplankyti tikrai buvo verta. Iki kitų puikių kelionių Lietuvoje ir ne tik.